Lietuvoje rastas kvarcas tamsus, bet skaidrus. Taip, matosi, kad jisai skaidrus. Taigi visi kvarcai kaitinant šviesėja ir aš šitą kvarcą kaitinsiu ir pažiūrėsiu, ant kiek jisai pašviesės. Ir jeigu pavyks, gal paskui nušlifuosiu ir bus lietuviškas akmenukas nušlifuotas skaidrus. Taip, tiesiog mes jį paslėpsime termovatoj nuo tiesioginės ugnies ir po to kaitinsim. Taip, akmenukas kais palaipsniui, nes negaus tiesioginės ugnies. Ir paskiau palaipsniui atšals. Ir pažiūrėsime, pašviesėjo ar ne. O taip, po biškutį ir kaitinsim. Ir laikas pažiūrėt, kas viduje gavosi teoriškai ir praktiškai čia aišku. Tas toksai šiluminė apsauga nėra labai gera. Ten girdėjau taukšėjimą, traškėjimą. Tai akmenukas skaldėsi, to labiau, kad jisai nors ir skaidrus, bet ten daug visko jame ir tai aišku jį ardė. Pažiūrėsim, kaip jis pašviesėjo. Ir pažiūrėsime, kas iš jo liko. Nes didesni gabaliukai, aišku, bus švaresni. Nu va, jisai suskilo į gabaliukus, bet pašviesėjo. Ir dabar reikia pasižiūrėti, ar jisai turi vidinių įskilimų, ar liko nors viena vieta skaidri, tinkama šlifavimui. Nu, kas tapo skaidrus, bet ir turi daug įskilimų. Šviesėja, bet turi daug įskilimų. Po kaitinimo smulkinsiu dar labiau, vat su tokiu kaltuku, čia pabidytas. Ir bandysime surasti sveiką gabaliuką nesuskilusį. Taip, suskaldžiau akmenuką ir žinokit, radau. Va čia vat yra. Šitam gabaliuke. Yra sveika dalis šitam ir šitam. Tai teoriškai iš to lietuviško akmenuko mes galėsim nušlifuoti tris skaidrius akmenukus. Lietuviškus. O viso šito proceso nu, čia grinai sportinis interesas, žinokite. Tiesiog kažkaip tai norisi, kad ir lietuviai turėtų nu, savo akmenukus. Pusbrangius. Nors. Padariau langelį akmenuką. Ir jisai švarus. Pakankamai ir skaidrus. Pirmą bandysiu šitą nušlifuoti. Matosi, kad jisai skaidrus. Taip, reiks palaukti dienos šviesos, nes čia labai smarkiai žyba ir
Mėnuko nesimatant dirbtinos šviesos. Na, pabandysiu nufilmuoti, kai šviesa už nugaros tamsoje. Tai va, taip akmenukas atrodo tamsoje. Taip gražiausiai spindi. Čia prietemos, nes langas už nugaros, jokio kito apšvietimo. Kamenukas taip spindi. Nenusileidžia deimantų spindesiui. Lietuviškas kvarcas.